Taigi, sveiki, mėlyjeji, šiandien sekmadienis, tokia saulėta, graži diena šiandieną. Aš labai labai džiugu, tiesiog esu labai patenkinta tokiu nuostabiu oru, ypač po vakar, po tokių vėjų. Šiandien tiesiog fantastika. Taigi, jeigu jums įdomu, šis video mano tiesiog dariau šiandien makijažą. Ir gavau taip pat staigmenėlę vėl dar su gimtadieniu iš kitos draugės ir jos vaikučių. Todėl tiesiog sekmadienį su manimi. Likite su manimi ir pasižiūrėkite. Taigi, pradedu nuo šio maišo. Štai toks maišas. Aš žinoma jau praplėšiau viską. Kaip žinote, mano gimtadienis buvo nesenai ir šiandien nuvažiau pas draugę, jos dukrytį ten nuvežiu kelis žaisliukus ir man jie staigmena visi, kai su dovanėlėm pradėjo eiti, tai labai malonu, nes dar kartą su gimtadienio nešvenčiau, bet draugės tiek pasveikino, net iš tikrųjų net nepatogu yra, kai nešventi gimtadienio, o tau dovanas dovanoja, o tu, ta prasme, aš tai nekviečiau nieko, nei vaišinau, nei ką. O dovanas tai priimu, nu kažkaip nežinau, nelabai gal patogu iš tikrųjų, nežinau. Reikia užtat švesti turbūt, kitais metais švesiu viskas, atsigrėpsiu tada už šios metus. Taigi, kaip matote, šitoks maišelis va, gražutis labai, labai maišelis man patiko. Ir čia yra, va šitoje pusėje, čia yra blizga tiesiog, dar galite matyti, tokie blizgantis, va tikrai fainas labai maišiukas, labai mielas, kur yra rožinė spalva, tai man labai patinka, aš kaip tik va prie mano suknelės, va tokios gėlės tinka. Taigi, parodau dabar draugės dovaną, buvo tokiam va poperyje, suvyniota, va matote. Išvyniavau aš šį popierių ir ten radau va štai tokį grožį. Nu, žvakės tokios ir kaip suprantu, ten bus va tokie akmenukai. Tiesiog su visu to dėklu. Tokios žvakės, na nežinau, galėsiu puošti namus. Nežinau, ar savo kambarį aš įdėsiu, nes aš neturiu kur jo pasidėti iš tikrųjų vietos. Arba kokią lentyną reikia pasidėti, nu kažką sugalvosiu. Bet tikrai, tikrai surasiu kur padėti, ačiū draugiai. Taigi toliau žiūrime, kas maišelėje, draugės dukrytė. Čia maišelis yra iš vaistinės, toks maišelis, mergaitė surinko, matys, ką turėjo iš savęs. Ai, va, čia jinai nupirko man kaukę, va mergaitė. Va, kaukė yra veido, kaip žinodama, tiesiog, kad aš dabar tik, aš su jie nekalbėjau dar apie kaukės. Ir va, nupirko kaukę, čia turbūt, va, mano draugė nupirko, bet va, jos dukrytė padovanojo. Ir kaip žinodama, kad man reikia kaukių, aš sakau, kaip tu čia taip, aš kai tik pradėjau kaukės naudoti dabar po tiek laiko. Ir štai matau, kad čia kainytė užrašyta, dar nuplėšim kainą. Kainavo 60 €. Parašta snail. Snail tai yra vat šitas gyvūnas, sraigė. Iš sraigio atseit kažkoks čia serumas yra. Atskirai taip į vieną paką, bet ta prasme čia tokia yra perskira tokia. Ir čia atskirai tą užsidedi, tą atskirai. Ir čia liktais kažkas tokia. Ai, va čia yra tokia medžiaga, nesakau, taip jaučiasi, kad čia yra kažkas tokio medžiaginio įdėta. Na, bus tikrai labai įdomu panaudoti, kaip čia reikia tą maskį užsidėti ir ant turbūt lašinti tą serumą ar kaip. Taigi, žiūrime toliau, kas yra maišelyje. Ir čia yra, žiūri, nagų lakų yra, bet taip pat yra mažytis kvepaliukas. Toksai, vat, kvepaliukas, mažiukas, čia jos dukrytė padovanojo, kaip minėjau, labai sunkiai atsidaro tas kvepalas. Va, atsidariau, kvepia taip gaiviai,
Čia tokio obolio formos, tas kamštukas kaip obolio vat tas visas. Kvepia tikrai skaniai. Tikrai labai skaniai kvepia, labai mėly kvepaliukas, labai mėlas mėly kvepaliukas. Toliau yra čia nagų lakai. Ir aš matau, kad čia tie, atsiprašau, man čia nukrito. Taigi, čia yra nagų lakai toliau ir tie nagų lakai, kaip matau, kai kurie yra panaudoti, na, bet mergaitė sudėjo, ką turėjo. Ir jai 6 metukai, čia jinai man dėjo išnyks, na, nežinau. Tikrai labai vertinu, kad čia jinai tiek man lakų pridėjo, kadangi žino, kad man labai lakai patinka ir dar galėsiu papildyti savo ir taip nemažą kolekciją. Ir toliau yra, kiek čia tų lakų yra, yra 5 lakai iš Rimmel 60 Seconds, štai pirmasis yra violetinės spalvos, o pavadinimo aš net nežinau, tiesiog va toks violetinis, numeriukas 3154. Toliau yra taip pat iš Rimmel toksai rudas perlamutras, numeriukas 3151. Toliau iš Rimmel 60 Seconds yra toks žydras, nepasakyčiau, kad čia baby blue, bet kamerai atrodo lyg būtų baby blue, bet tiesiog to turi tokie biški žalia lyg atspalvi, šiek tiek tiek tokio žalsvumo lyg turėtų, įdomi spalvytė, tikrai pabandysiu. Man patinka, kad 60 Seconds labai greitai džius tikriausiai. Greitai džius ant nagelių. Taigi toliau yra iš Rimmel 60 Seconds, toksai taip pat su tokiu tokia, nu, tokia šviečiančia tokia spalva, tokia kaip perlamutras ar kažkaip. Čia atsidaryti. Oi, stipriai užsukta, nu dabar nenoriu per daug sukti, nenoriu savo manikiūros sugadinti. Spalvytė 3182. Tokia ryški, tokia violetinė, kaip sakant, rūžava su violetinė. Ir toliau yra tokia va, šviesiai, tokia, tarp šviesiai rožinės ir tarp šviesiai rudos. Tokia va spalva, jeigu matote. Tarp šviesiai rožinės, tarp šviesiai rudos. Na, toksai kiekvienai dienai toksai manikiūrą tokį pasidaryti, tokį šviesų, kartais visai nieko. Numeriukas 3028. Toliau dar 3 lakiukai yra blizgučiai. Štai tokie blizgučiai iš Rimmel Splash Crystals. Numeriukas 3203. Toliau dar raudoni blizgučiai. Numeriukas 3014. Ir paskutinė spalvytė, tai yra I Love, Rimmel London I Love Lasting Finish. Tokia rožinė spalvytė. Ir viskas, kaip jinai čia atrodo. Tuoj pažiūrėsim, na, tiesiog tokia vos spalva. Matote, nelabai čia kas matosi tikriausiai. Tiesiog tokia rožinė spalva ir viskas. Na štai, tai čia buvo iš Melanės mergaitės 6 metukų dovanėlės šios. Ir paskutinis maišelis iš maišelio. Štai tokia kosmetinė gavau nuo berniuko Andriaus. Labai labai mėla tokia kosmetinytė, tokia mažytė, bet čia tikrai tilps tušas, ten kažkai lūpų dažas ar kažką tokio mažo įsidėti, vat kažką būtiniausius dalykus į rankinuką, jeigu kada prireiks. Čia man šioje kosmetinėje atidarius randu štai tokį maišelį ir tame maišelyje yra tokia lygtais apyrankė. Pažiūrėkim. O čia užrišta yra.
toje 300, pažiūrėsim, kas ta perdo apyrankė. Man atrodo labai įdomi, kas čia man labai jinai primena kaip iš Prados apyrankė. Taip, čia yra Izadoros apyrankė tokia. Ar čia ant kaklo dėtis, palaukit, ar čia ant kaklo. Čia arba ant kaklo, taip, nes telpa, taigi kaip ir ant kaklo, vat. Arba čia yra ant kaklo, arba ant rankos persusiktų du kartus, nes čia vieną kartą būtų per daug. Taip, arba va, persusiku du kartus ir liuksiškai va tokia, prie ko priderinti, kad ir galbūt prie sportinio stiliaus tiktų, ir prie viso galiu pasakyti, čia tiktų prie kasdieniško, tiesiog ar prie, net nežinau, na, bus matyt, bet tikrai, tikrai, aš galvoju, kad aš ją nešiosiu, nes jinai visai fainutė tokia. Na, čia oda tikrai yra ne odinė, nes odinės aš ir nenešiočiau, aš manau, daug dieve, kad jinai nėra odinė, bet jinai labai faina ir aš ją nešiosiu. Labai ačiū, Andriu, aš tikrai esu patenkinta šią apyrankę, tikrai. Aš turiu panašią apyrankę iš Prados, kuri buvo su mano kvepaliukais, taigi turėsiu dabar dvi panašias apyrankės. Ir čia štai rašo Izadora, kaip matome, ši čia ir buvo, čia jos yra maišelis šios apyrankės, tai labai labai miela. Tikrai, toliau dar vienas nagų lakas iš LA Colors Color Glaze. Labai toksai, na, tokia mėla spalvytė tokia, kaip su holografiniais tais blizgučiais, tačiau yra spalvytė permatoma tokia, na, labai bus gerai lakuoti ant spalvos. Jį tik tais lakuoti reikia tikriausiai ant spalvos, nes aš jo vieną tikrai nelakuočiau paprastai ant nago, tiesiog reikia ant viršaus, ant spalvos. Suteiks tada blizgų atspalvį ir atrodys tikrai gražiai. Toliau žiūriu, ką randu. Randu Nivea Perly Shine vazelinukas. Naujas, fainas. O kvapas, labai labai skanus kvapas. Galėčiau uostyti ir uostyti. Labai toks saldus, fainas kvapelis, tikrai. Ir spalvytė, kaip matote, duoda, vat, gal pabrėžti jums. Nežinau, gal nesimato. Tik nelabai tikriausiai dabar matysis, nes, na, yra gan šviesi spalvytė, bet tikrai spalvytė yra. Ir nežinau, kaip dabar vasara, gal kaip kokią dieną, kaip be makijažo pasidažyti lūpas, kai... Nes kai makijažą darau, vis tiek naudoju lūpų dažus, kai diena be makijažo galima vat, panaudoti, arba tiesiog vat, ruduo kaip ateis. Ir, na, tikrai panaudosiu, labai puikus dalykas. Toliau žiūriu, kažkokį gavau kuponą. Kuponą dviem pandam, čia dviem euram. Nivea Visage Moisturizeriams. Ir čia kodas yra parašytas, na, vienu žodžiu. Kuponėlį gavau ir dar du dalykiukai, tai gavau iš NYX, štai tokį vat pieštuką, aš tik žiūriu, kad, na, jis man parodė berniukas, kad yra nulaužtas, jis tai nulaužė, ar čia kažkaip nulūžo, vienu žodžiu, nulūžo vat šitas visas galiukas ir, na, manau, kad reikia padrošti jį. Jisai čia yra Jumbo Lip Pencil, lūpų pieštukas. Spalvytė toj štai tokia, jeigu matote. Kaip čia jums parodyti geriau tokia. Į violetinumą, tokia violetinė spalvytė. Nežinau, sunku labai parodyti, čia tokį šešėlį man metą, nes čia langas, tokį šešėlį metą man čia į tą pusę. Na, šį pieštuką reikės man padrošti.
galiu pasakyti, be kvapo jis yra. Na, bet fainas išnyks, aš nieko neturėjau, nežinau, čia turbūt mano bus pirmasis išnyks produktas. Bus įdomu pabandyti. Tikrai įdomu. Na ir labai mielas paskutinis dalykas, tai yra veidrodėlis. Tas veidrodėlis čia jau, kaip suprantu, yra prie šitos kosmetinės. Taigi labai mielas pasižiūrėti į save. Labai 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 faina, iš tikrųjų. Va. Kosmetinytė, tikrai labai džiaugiuosi kosmetinė, man kaip tik reikėjo dar vienos tokios va kosmetinės, nes aš vienoje laikau tą, kitoje tą, tai ten nugulo kai, tai ten tas, tas, tas. Ir vat, o kai reikia įsidėti kažkur, vat išvažiuoji ir vat reikia įsimesti kokius lūpų dažus ar ką, tai vat metu tiesi rankinuką ir po to ieškau ir po visą tašę. O dabar vat gražiai įsimesiu ir žinosiu, kad yra čia. Labai faina, man kaip tik reikėjo ir Andrius, kai žinodamas, nu, pirko man šitą kosmetinę padovanojo. Taigi, ačiū Andriui ir draugiai ir jos mergytė už visas šitas mielas dovanas. Esu labai labai patenkinta, ačiū jums. Ir rodu jums savo manikiūrą šiandieninį. Ir jeigu jums įdomu, prašau likti ir pasižiūrėti, kaip aš jį dariau. Štai šiandien yra toksai gan neblogos orelis, nors ir debesuota, bet yra šilta, kažkur 20 laipsnių šilumos ir saulytė tikrai išlenda, gal netrumpai. Ir štai mano mergytė vagulinėja. Žiūri, taip aš žiūri. Kas čia? A, kas čia guli? A, kas čia guli? Nu, kas čia? Kas čia guli tokia? Ką tu pasakysi? Na, ką tu pasakysi? Ką? Oi, oi, kas čia, nu? Nu, jo, smagu gulinėti ant žalytės vartytis, taip smagu. Oi. Taigi, aš va pasiruošiau savo supynę, užsidėjau, kaip matote, stogelį, kurį aš buvau nuėmusi, kadangi čia buvo dideli vėjai, galvoju, man sulaužys tą supynę, tas stogas čia vartėsi visai. Pirmyn atgal, nu aš jį dar buvau blogai uždėjusiu, kadangi man čia vienas tas šrūbas nelabai susisuko, bet dabar aš apmainiau. Vien žodžiu, šrūbus vietomis ir man dabar viskas gerai, viskas susukau, viskas liuksiškai. Ir pasiruošiau čia savo atsisėsti, pasiruošiau va kivukų nusilupau, du kivius. Matote, va kiviai yra tokios geltonai žalios pokios spalvos. Nenustepkite, jie tikrai yra labai skanus, aš pati juos pirkau ir jie tokios naujos firmos buvo, bet labai faini tokie, nusilupau, vat, paragavau, tikrai labai skanus kyviai. Ir mėlynių štai, obuliuką, vandenuko, žurnalų vat atnešė, reikės paskaityti gyvenimiškų istorijų. Ar gyvenk sveikiau, kažkokių atnešė, vat reikės dabar paskaityti. Taigi, eisiu atsipalaiduoti dabar, biškai paskaitysiu. Oh, tai pasidėjau toje saulėje, taip aptingau, atrodo, nuo tos šilumos. Galvoju, gal reikėtum padaryti augintinio tagą. Apie papasakot apie savo medutę. Ir parodyti jums, kaip aš ją prižiūriu, kaip šukuoju, ką duodu valgyti ir panašiai. Na, manau, kad tokį video tikrai reikės padaryti. Na, dabar einu žiūrėti, noriu persilakoti nagus. Ir, na štai. Ups! My God! Oh. Taigi, dabar stengiuosi nuvalyti savo šį manikiūrą ir persidažyti spalvytę į kitą. Nors šita spalva, kaip matote, jinai man dar laiko. Čia šiek tiek dabar nuėjo nuo valiklio, bet šita L'Oreal tikrai yra nebloga. Jau šiandien trečia diena, tik tiek, kad man atsibodo šita spalva, reiškia tokia. Noriu kažko, nežinau, rožinę. Kadangi rožinė aš tikrai mėgstu spalvą. Ir senai bebuvau gal pasidažęs rožinę, tokią, kokią dabar naudosiu, gal aš vis nebuvau dar naudojusi, aš tokios rožinės, tokią, kokią dabar naudosiu. Na, ir žiūriu, kad atsijau visas raudonas. Ai, dar paimsime dar šiek tiek valiklio, naudoju, kaip matote, Q-Tex, Nourishing Nail Polish Remover, Nourishing.
cutex, nourishing nail polish remover. Nourishing. Taigi. Oi, žiūriu, ką aš stalui padariau. Oi, uždėjau matyti vatą. Reikės perdažyti, sugadinau čia. Nes matote, šitą stalą aš esu pati pasigaminus, galima sakyti, nu kaip nepasigaminus, tačiau esu perdarius pagal save. Jis buvo visai kitos spalvos ir aš uždažiau. Na, bet nieko tokio. Visada galima perdažyti. Kaip sunkiai nusivalo, man vat, čia kaip rūža vat, lieka raudona, vat, čia prie tų, man labai nepatinka čia. Reikia pasimti dar švarę vatytę ir, man atrodo, dar reikia panaudoti štai daugiau šito viso valiklio. Negali lakuoti ant tokio, va čia raudona likė, o aš čia dar šviesiai rūžą vatepsiu, tai kaip atrodys, nežinau. Labai jau tas L'Oreal pigmentuotas tikrai tas lakas toksai. Žiūri, taip įsigėręs į mano nagelius, kad net sunku nuvalyti. Šiaip lengvai nusivalo, tik tai tiek, kad čia prie odelių. Kažkodėl taip va, parūdė, va. Nu čia dabar jau geriau, dar šitas va, daugiau parūdės. Bet jau. Geriau. Taigi nageliai, galima sakyti, beveik ir paruošti yra lakuoti. Tiesiog šiek tiek padildžiuojam. Kadangi, na bet nieko daug man daryti nereikia, kadangi aš prieš 3 dienas dariau pilną manikiūrą ir per 3 dienas nieko čia. Jie nesusigadino. Tiesiog pažiūriu ir visur patinka man forma, mane tenkina. Ir taip toliau. Viskas yra liuks. Imame base coat iš Maybelline Express Manicure Protecting Base Coat. Apsaugantis base coatas. Šitą naudoju pirmą kartą. Pirkau ne per seniausiai. Todėl įdomu išbandyti. Nu toks teptukas, toks ilgas. Net nežinau, ar čia jis labai patogus, kai jis toks ilgas. Na, galbūt ir patogus, iš tikrųjų. Na, štai atsinešiau, pasitaisiau servetėlę. Ir judame toliau. Kaip matote, nagai paruošti su base coatu. Ir pradedu tepti spalvytę. Pradedu galbūt su dešinė ranka tepu ant kairės rankos. Šepetėlis toksai platus. Štai. Stengiuosi, kad būtų pirmas sluoksnis. Na, geriau dėti plonus du sluoksnius, negu vieną ten kokį storą sluoksnį. Na, bandau dabar tepti su blizgučiu šitą, kaip sakant, bevardį nagelį. Nežinau, ar jūs gerai matote, kaip šitą kamerą stovi. Žiūrėk, patepiu su blizgučiu, bet kad neprikibo, kas čia dabar yra? Kodėl tie didėjai neprikibo, ar aš nepakabinau? Na, kipkit bent kažkiek. Na, keli. Man atrodo, ir bus gerai, gal čia daug ir nereikia iš tikrųjų. Nebūtinai. Daug tų. Na. Nežinau, labai kažko sunkiai kimba. Aš blogai sumaišiau, suplakiau, gal kas čia yra. Kad taip. Na, manau, kad bus geriau dabar. Šiek tiek. Dabar bandau tepti šitą rankytę. Ant šitos rankytės nagiuką. Nu, tie maži blizgiukai tai labai gražiai tepasi. Oi, šoną pavariau biškį. Pakabinsiu dar. Ir tiesiog, nežinau, štapšnosiu ar kaip čia jau pabiškį. Čia jau mano telefonas, žinoma, skambėjo.
Na, man atrodo, kad bus gerai. Čia daugiau, čia mažiau, nežinau. O, tie blizgučiai mane vargina tiesiog. Čia dieną nuimsiu. Čia ant odos man prikibo. Na, bet nežinau, kaip jums atrodo. Čia šiek tiek daugiau matau. Tikrai matosi, čia šiek tiek daugiau. Na, bet gal čia didelio skirtumo per daug nėra. Ištepsiu dar tada ant šitos rankos. Keletą daugiau, kad būtų. Na va, dabar maždaug vienodai, manau. Ir bus gerai taip įdomiais. Vis tiek maždaug daugiau pagyvina galbūt manikiūrą. Ir visą šitą užtvirtinsime su, kaip sakiau, Sally Hansen Insta Dry. Jo, neplaksiu, kadangi nežinau. Tikriausiai nereikia, nes nėra jokio rutuliuko viduje. Pradedu nuo nykščio. Labai geras top coat'as, aš jį perku jau antrą kartą. Tačiau man pirmas sutirštėjo. Aš nespėjau jo išbaigti iki galo, nes man jisai sutirštėjo. Taigi nežinau, kaip, arba gal aš blogai užsukdavau kamštuką. Iš tikrųjų šitai bandysiu saugoti, kaip užsukinėti kamštelį tada. Žiūrėti, kad ar čia kamštelio problema tada. Ar čia tiesiog jisai nuo, nežinau nuo ko. Nes vat šitą, vat kiek aš turiu čia laiko, jisai man nesutirštėja. Kokia, nežinau, keletą mėnesių, tikrai gal net pusę metų šį turiu ir jisai netirštėja. Bet tai tikriausiai buvo oras, kad aš blogai užsukdavau kamštelį. Turbūt ir sutirštėja, aš manau. Na, matote gal skirtumą tarp čia, kur su top coat'u, čia be top coat'u. Na, man su top coat'u atrodo gražiau, lygiau, taip jau, kaip sakant. Dabar pabaigsiu šitą rankytę ir viskas. Taigi, kaip matote, manikiūras baigtas. Nagučiai nulakuoti, tik tais beliko vat, nuvalyti, kaip sakant, kur esu išsitepusi, šiek tiek su nagų laku, aplink nagučius, vat, švelniai čia, vat, kur yra šiek tiek ištepta, viską apvalyti juos ir viskas bus baigta. Taigi, kaip matote, naudoju vadinamą jūsų krapštuką, pamirkau į nagų valiklį ir apvalysiu nagučius. Taigi, pavyzdžiui, valoma, va, labai gerai valo, kiek tai reikia iš tikrųjų. Kaip matote, čia viskas gerai. Kampučius. Apačioje jau yra. Na ir viskas. Taigi, aš manau, kad jums buvo įdomu šis šiandieninis mano video. Filmukas. Ir aš dabar galvoju, sekant video, kokį man reikėtų sukurti. Aš lygtais noriu daryti ir gegužės mylimukus. Ir labai labai nekantrauju padaryti gyvūno tagą, kadangi turiu savo numylėtinę mergaitę Medą. Ir aš galvoju, kad galbūt sekantis video bus gyvūno tagas, taigi laukite ir susitiksime sekančiose video. Jeigu nesate dar manęs prenumeravę, prašau spauskite prenumeruokite, jeigu patinka spauskite like ir linkiu jums visokeriopos sėkmės. Iki!